Na, visų pirma, džiaugiuosi, kad susigražinom aiškės pranašumą, išlyginom seriją. Žinoma, lengva nebuvo, žinom, kad bus nervų pilnos rungtynės, taip ir buvo, bet šiandien labai, sakysim, dailiai ir koncentruotai žaidėm gynyboj, ko pasakoje praleidom tik tai 49 taškus. Aišku, kova dėl atšokusių kamuolių pralaimėjom, bet buvom stipresni pataikymuose, baudų metimuose, taip kad džiaugiuosi pergalę ir dėkingas vyram už triūsą, už darbą, kurį parodė šiandien aikštelėje. Kas antyko rungtynį pradžioje, tekant ant 3 minutę, jau prašytai mauto? Ne, nu negalima paleisti rungtynių. Kartais per 5 minutės gali 2 taimautus paimti, jeigu matai, kad komanda jaučiasi nekomfortiškai aikštelėje, kas buvo iš pradžių, nesusitvarto su nervinė įtampa. Na ir teko nuraminti, ko pasakoja, viskas pajudėjo į priekį. Marlos nežaidė pusantro mėnesio, praėjusios rungtynės žaidė tik 22 sekundės, dabar rytoj iššovė, ne, kaip galima būtent jau žaidė. Na, jisai taip susiklostė, kad jis neturėjo šanso sužaisti, sakykim, su Utena, kur mes galėjom jį pabandyti ir pereitos rungtynės namuose buvo labai įtemptos. Ir nebuvo kada, praktiškai mums buvo daugiau gynybinio plano, mes turėjom daug gynybinių problemų, o mes žinom, kad Baronas yra stiprus polime. Na ir aš vienu metu pabandžiau jį žaisti polime, bet tuo metu vėl mes perėjom į gynybą, man teko vėl statyti aukštesnį penketą, kas geriau ginasi, ko pasako, jisai žaidė 22 sekundės. Na kaip minėjau, rungtynės buvo įtemptos ir man nebuvo net praktiškai kada jau panaudoti, nes tai buvo spėlionės, o spėlionių aš nemėgstu. Na, šiandien surizikavom pradžioj, Baronas gerai atsiskleidė, šiandien buvo vienas iš variklių. Mavrokė Palidis labai blankiai sužaidė Vilniui, ar galima sakyti, kad reabilitavosi šiandien? Na, aš pereitą pres konferenciją minėjau, kad aš tikiu šio žaidėjo, žinau jį paskutinius 10 metų, kokiam lygį jisai žaidžia ir tie neįmesti metimai, kuris meta savo metimus, negali būti visada. Šiandien jis žaidė labai gerai ir gynybą užsivedęs ir polimą, mums viską davė polimą, mes jo tikim, jisai geras žaidėjas. Būna blogų dienų ir aš tikiu iki galo, aš tikiu savo vaikinais. Treneri, metėte į kovą Egidijų Mockevičių, kuris nežaidė pirmajame serijos mače, ką davė Egidijus toje kovoje? Na, mums reikia, žinot, visi kartais mums priekaištauja, kad mes pralaimim, kam nors laimim, bet jūs pažiūrėkit, su kuo mes žaidžiam, mūsų pagrindinis vidurio polėjas yra Echodas, 20 metais. Ir su tokiu stipriu, kai Galdikas jis ne visada susitvarko. Ką ir šiandien mes matėm, Galdikas paėmė turbūt kokie 8 ar 9 polime kamulius. Na, aišku, Egis su kūnus, jis labiau suvyriškėjęs, mes norėjom, kad jis truputėlį pasistumdytų. Gal per daug naudos nedavė, bet žalos irgi nepridarė, pakovojo dėl kamolių. Na, visumoje taip patenkintas visai žaidėjo šiandien. Tai galima sakyti, kad ta reakcija po to pralaimėjimo pirmadienį buvo tinkama komandos? Na, žinot, serija tik prasidėjo ir aš iš vis nereaguoju į tas reakcijas. Mes esam, mano gyvenime buvo ir kaip žaidėjo, ir kaip trenerio daug situacijų, tam ir yra play-offas. Taip, mums nepasisekė rungtynės Vilniui, mes atsižaidėm šiandieną. Ir vėl negalėčiau sakyti, kad dabar jau, kad gerai, tai jau gerai. Viskas negerai, viskas vėl prasideda Vilniui. Ir aš manau, tarp mūsų komandų su Klaipėda nelabai yra svarbu salės pranašumas. Svarbu, kaip vyrai nusiteikia, kaip kovoja. Šiandien mes kovojam geriau, šiandien su nervais susitvarkėm geriau, ko pasakoja laimėjom. Na, bet nesakyčiau, kad čia kažką atlikom super gerai. 0-0 žaidžiam toliau. Reiškia, vėl reikia grįžti, pasilsėti, susikaupti ir vėl pradėti viską iš pradžių. Prašau. Na, noriu pasveikinti Lietuvos rytą, kad jie išsikovojo pergalę, atsiėmė namų pranašumą ir tikrai gaila, kad mes nepasinaudojom šansų laimėti namie. Kaip matosi, pagal statistiką, šiandien visiškai rytas supančiojo mūsų puolimą. Gynėmės gana neblogai, 67 taškai prieš tokią komandą kaip Lietuvos rytas yra gana neblogas rezultatas, bet patys pelnėm tik 49 taškus. Na, manau, pirmoji daly ypatingai turėjom daug variantų pabėgti priekį, pelnyti lengvus taškus, tritaškius, bet jų nesumetėm. Na, o tada antroji daly jau prasidėjo tokia baimė mest, nemest ir rytas dar labiau susispaudė, tada ir iš pokrepšių prametėm, taip kad
Šiandien jie žaidė geriau ir laimėjo. Treneri kontroliavote kovą ir dėl atšokusių kamuolių, dvigubai geriau kovoti dėl kamuolių puolime. Kaip vertinate savo komandos priekinės linijos žaidimą? Tą ir pabrėžiau Rubinį, vadinasi, kova buvo, mes norėjom kovoti, bet gal ne taip kovojom, kaip reikėjo. Atkovojom 19 kamuolių, tik tai gaila, kad po tų 19 atkovotų kamuolių tik tai pagal statistiką tik tai 6 taškus pelnėm. Ką galima padaryti žymiai daugiau. Taip kad kaip ir atkovojom kamuolius, bet neišnaudojom antrų šansų. Ar gali būti, kad komandos leidė kažkokią įtampą, na, noras įtvirtinti serijoje savo rezultatą, tačiau kažkas perdėjo komandos? Nežinau, ar tai įtampa, ar tai atsipalaidavimas, ar be abejo, sezonas į galą žaidžiam prieš geras komandas, taip kad viskas plika akim matos, visos klaidos, visi privalumai, tai kad nenorėčiau galvoti, kad įtampa, paprasčiausiai gal nepatirtis kažkokie tokio lygio rungtynių žaidžiant su Lietuvos Rytu, nes nu, metėm gerus metimus ir jos prametėm. Varnas pelnė 16 taškų, ar gali būti, kad ta žaidėjas jūsų gynybinėse sistemose buvo šiek tiek primirštas? Be abejo, labiau akcentavom kitus žaidėjus, nežinom, jis žais, nežais, jis išėjo, labai tokių pridėjo jiems tokių ypatingai tiek iš galinės linijos ir vadinamų šatklak situacijų, jisai sumetė savo metimus ir 16 taškų prisidėjo, kas esant tokiam rezultatui, tai buvo labai didelis postumas. Treneris Kurtinaitis sakė, kad šioje serijoje tas namų pranašumas nėra toks reikšmingas, ar pritartumėtum? Na, gali būti, taip, žinot, namų komanda slegia didesnį įtampą. Jie nori laimėti savo namuose žūtbūt, o svečiai galbūt šiek tiek žaidžia labiau atsipalaidavę, taip kad tiek pirmos rungtynės Lietuvos Rytas, tiek antrose mes pagal šitą seriją matosi, kad gali būti. Klausimų nebedarėt?